Love Us to Sit. This is a poem about motherhood and grieving for the beautiful relationship that, as is always in life, eventually comes to an end. Sorry. Pasikalbėjimas su mama. Atsimenu tavasis pasakas, mamyte. Kad tavo širdį mylinčią ir gerą, kadais aš tau žadėjau gražą pilį pastatyti ir šventėms dovanoti karalaitės dvarą. Aš pievose dažnai laksčiau kaip vėjas, manęs nuvargusi ateidavai parnešti. Sode aš žalią drebulę pasėjau ir liepdą pertis jau į kitą grožio kraštą. Ir tu matai, kad aš taip greitai augau. Mastai, sunelis kreikus vyras. Dabar save savų minčių likusi gaudo. Vaikystė menant ašaros pabyra. Kai saulė nusileidžia, žvaigždės ima degti. Dar daug norėčiau tau aš pasakyti. Kodėl keliaujam taip tolyn į naktį? Kodėl graudu dabar? Ilgu, mamytė. Ačiū.